Sveiki, trumpai, pasižiūrėkit šitą video apie vieną liberalų, kabutėse sakyčiau liberalų, nes ne jokie liberalai, nei vienas liberalas, normalus liberalas, nesiūlys didinti mokesčių, o Gentvilai ištisai balsuoja už mokesčių didinimą ir patys siūlo didinti mokesčius. Taigi video trumpas apie Eugenijų Gentvilą Seime. Aš iki šiol visiems viešai sakydavau ir sakydavau tiesą, kad aš nesu vartojęs narkotikų, bet po kolegės Morgano Danielės pasakymo noriu dabar prisipažinti, aš esu vartojęs narkotikų ir ne vieną kartą, bet nelaikau savęs įgudusių narkomanų. Ir čia matosi, kad jisai pakartosiu. Jis visą laiką sakė tiesą, kad jis nevartojo narkotikų, o dabar prisipažins, užmiršo pasakyti, kad melavo, turėjo taip tekstą skambyti, prisipažinsiu, kad melavau ir esu vartojęs narkotikus, bet kaip ir kiekvienas narkomanas, jisai sako, kad jisai nėra įgudęs. Antra vertus išveido. Manau, kad kiekvienas pasakys, kad jis neatrodo labai sveikuoliškai atrodantis, nu kaip nevartojantis žmogus. Bet man visoji šitoj makabriškoj iš tikrųjų situacijai, įsivaizduojate, žmogus priimantis sveikiem žmonėm įstatymus, narkomanas. Ir ten ne vienas, ir kaip jisai sako, ir Morgana Danielė prisipažino, ir ta patigi Armonaitė yra prisipažinus. Ten ne vienas galimai apsinešęs valdo valstybę. Bet man įdomiausia yra gale Seimo pirmininkės reakcija. Nu, jei linksma, jei kolega narkomanas atrodo kaip kažkoks bajeris, pokštas. Seimo pirmininkė sužino, kad jos kolega priiminėjo įstatymus galimai apsvaigęs, jinai šypsosi, jai smagu. Aš jau čia neturiu ką komentuoti, bet iš tikrųjų, žinot, tada man bent jau paaiškėjo, kodėl Simonas Gentvilas va šito svaigulio sūnus elgėsi atitinkamai. Obolys nuo obels netoli krenta. Svaiguliai apsvaigė Seime valdo valstybę. Pagalvokit apie tai, ką renkat. Tiek trumpai.